Rinkos aikštės redakcijoje bei televizijos studijoje vėl apsilankė moksleiviai. Čia būry Šviesiosios gimnazijos devintokų turėjo puikią progą pasimatuoti įvairias profesijas susijusias su žiniasklaida. Ir tai ne tik žurnalisto profesija. Tam, kad naujienos pasiektų krašto gyventojus, reikia ir kitų specialistų – operatorių, montuotojų, maketuotojų, dizainerių bei kitų pagalbos. Kelias valandas trukusios ekskursijos metu svečiai sužinojo, nuo ko prasideda vaizdo reportažo kūrimas, kaip jis yra filmuojamas, vėliau montuojamas, susipažino su tuo, ką redakcijoje ir televizijos studijoje veikia kiekvienas čia dirbantis žmogus. Smagiausia dalis gimnazistų laukė, kai reikėjo vadeles paimti savo rankas. Mokiniai patys darbavosi televizijos studijoje, kūrė gyvenimo būdo laidą bei žinias, kuriuose buvo aptariami svarbiausi moksleivių metų įvykiai. Jaunuoliai, dalindamiesi įspūdžiais, pripažino, kad kurti televizijos reportažus nors nauja ir smagi patirtis, tačiau tai kartu buvo ir nemenkas iššūkis. Interviu ne visada pavyksta sklandžiai, filmavimo kamerai valdyti taip pat reikia laiko, na o montavimo darbai reikalauja nemažai įgūdžių. Gimnazistai deda riebų pliusą šiai iš buvo visai smagu, o ir tikslas praktiškai susipažinti su žurnalisto profesija pasiektas.